Jūsų komentarą, kad dėlėsiu. Nu ką, labai gaila, bet vyrai tikrai galiu padėkoti, nes grūmėsi, kovėsi ir galbūt ten tos sėkmės kažkiek pritruko, nes išmetėm ir laisvius metimus, galbūt tos su prancūzais varžybos atėmė kažkiek daugiau jėgų mums ir tos tokios energijos galbūt pritruko tą vieną kamoliuką, kada pasimpo krepšiutas ir matyti ir lėmė tą tokią nesėkmę pabaigoje. Galima sakyti, kad jau turėtas bilietas finale, ne? Ko jis tik pritruko? Nu, va, tai taip ir sakiau, tas va vienas kamuolys nepasimtas po krepšiu, tai va, kokį nedėjom iki žmogaus, kuris įmetė tritaškį, tai kažkur tenais mes varydami suklydome ir va tas lėmė matyti tą tokią mažą klaidelę ir lėmė tą pralošimą. Motyvacijos jūs ten pritrūks? Ne, manau, kad ne, aš vyrus tikrai tik pagyriau ir aš sakau, jūs tikrai kovėtės, jūs nieko negalit pasakyti, nu tai yra krepšinis. Aišku, gaila, kad šį kartą mes pralošėm, bet aš manau, kad mes turnyre tikrai sėkmingai lošė, jie ir kovojo ir nugavailėjom ir prancūzus, ir vokiečius, ir dabar turkus turėjome galimybę, aišku, pralošėm ir aš manau, kad mes tikrai susigrumsim.